Sveiki visi, su jumis Venantas. Ir šiandien papasakosiu šiek tiek apie savo dviratį. Scott Addict RC30 disk. Tai šiek tiek parodysiu ir papasakosiu, kodėl pasirinkau tam tikrus komponentus, kaip važiuoja dviratis ir panašiai. Vakar dviratis važiavo varžybos, sekėsi visai neblogai, vieną etapą laimėjau, kitame buvau antras, tai iš karto einam prie esmės. Kodėl pasirinkau šitą modelį? Dėl to, nes jį pavyko gauti. Dabar turint omenyje, kad pasaulyje yra dviračių deficitas, tai iš principo renkėsi tai, ką turi, pagal kainą ir galimybės. Tai šitas modelis man pasirodė priimtiniausias. Iš priekio matome, kad visi trosai ir šarvai yra pilnai paslėpti. Tai aerodinamiškas modelis gana. Šiuo metu važiuoju su Ultegros mechaniniu trosų grupe. Kodėl? Nes RAM Access, ten belaidis koks. Dėl to, nes neturiu tiek pinigų, kad nukritus, jeigu reikėtų kažką keistis, mokėti tenais po 300 eurų už vieną per metėją. Trosus keičiu pats, Ultrabike parduotuvėje, karts nuo karto mechanikai padeda, praktiškai visada. Tai gana, na, sakykim, aktualu man, kad galėčiau pats pasikeisti viską, susitvarkyti, hidraulikos tik nemoku nusiorinti ar pasikeisti skyšio kol kas. Pavarų pasirinkimas. Priekyje važiuoju su 54-39, gale varžyboms 11-32 kasetė. Per metėjas yra Medium Cage Ultegros ir važiuoju šį kartą jau su KMC grandinė, nebe su Shimano. Priežasčių nežinau, tiesiog gera kaina ir mažesnis svoris ir jinai šiek tiek standesnė pasirodo. Turiu numylėtą savo Specialized 2P sėdinę 1.4.3 pločio. Jinai man patogiausia buvo iš visų naudotų. Pačioje yra Asioma Favero Duo pedalai, abi pusės matuoja. Kai kurie klausia, ar verta abi pusės imti power meterinės, tai atsakymas ne. Čia mano akimis, nes nu, kojas vis tiek panašios visada būna, nebent turėjo traumą. Čia yra mano požiūris. Ratai yra Easton EC90SL tublės versija. Kodėl? Todėl, nes gavau labai gerą dealą ir iškart nusprendžiu juos pirkti. Padangas naudoju Continental Grand Prix 5000. Kodėl? Dėl to, nes jos geriausios rinkoje pasirodė, tiek palei kainą, tiek palei kokybę, tiek ir šiaip. Ir važiuojant jos tikrai kabina, tikrai labai neblogai. Tai džiaugiuosi jomis. Tai šie ratai eina su 6 varžtų prisukimu, ne center lockas. Čianais yra Quarax diskai iš Bike Discounto po 12 eurų. Man pasakoja, kad jie čia sulinks po pirmo nusileidimo, tai nieko panašaus. Vieną kartą tiesinau per 9000 km. Stabdo labai labai gerai. Naudoju kaladėlės su aušinimu. Ne tas pigesnės, o tas perpus brangesnės. Ir tikrai ne kartą pagelbėjo. Tiek, kad kai reikėjo pristabdyti, man įvažiavo į galą. Ir šioje vietoje buvo lūžęs rėmas, jį sutvarkėm per 4 dienas, tai ačiū Jovaldui Januškevičiui. Labai gerą darbą padarė, tiek kad čia nais jau matom, šiek tiek pabraižimų yra, tai, nu, dviratis skirtas performansui, tai normalu, kad šiek tiek pabraižimų visą laiką bus. Komanda atskirtų uždėjo va tokį, nes komandoje nemažai dviračių ir dviratininkų, tai tiesiog, kad žinotų, kieno čia dviratį tvarko ir maži niuansai. Vairo iškiša yra standartinė sinkros, 11 beros, centimetrų 6 laipsnių. Vairo plotis ar 42 ar 44 centimetrai. Rankenėlės, kaip dabar visi mėgsta pasukti į vidų, tai pas mane to nėra, jos daug maž tiesiai. Galbūt šiek tiek viena kreiviau žiūri. Tai va tiek. Ko gero ir dar Bontrager laikikliai, Ispanijoje radom, labai tinka prie spalvos, tai nusprendėm juos ir naudoti. Nu, toliau iš mažų niansų, tai trosai
šiek tiek brangesni, po 5 eurus, kad netrukinėtų, neplišinėtų taip greitai. Tai dabar jau ko gero viskas. Tai va taip atrodo mano dviratis. Tikiuosi patiko. Tikiuosi kažką sužinojot naujo. Ir iki kito karto.